pitch. Pačią ranką, kurią drožinė, yra dešinė. Su ta, kurią kartais padedi, tai kairė. Irgi, žiūrėk, kur čia ta eglutė? Kažkur ten. Reikia varyti atgal. Atgal? Kažkur jisai tenai yra. Chujovas rogės, chujovai nuėžim. Tai tu... Eik, na! Va, pasakyti čia visai neblogai. Neblogai, neblogai. Barda krenta dar. Ten plyta. Tai apsisuk į kitą pusę važiuok. Vėlgi kažkam, bl***. Nu, važiuot kūro. Go, bro. Yes, go, man. Einame, pės. Jis yra arklys. Oh my god. Jau pasibaidė arklys. O pa jo, nesibaidai. Ne, čia ne? Kuriuo atkisiu, kas nu. Aš pizdins. Pizdins ir nedavė. Bet tai nieks senim. Targi neužkrūk, bl***. O foto, sorry. Arklį nori foto? Ką? Visiem pohun manęs nieks nenori su manim fucking. Eik na. Lietuvos specialiai padarė šitą gultį. Vis tiek nesigimė. Sako tau šitą gultį padarė. Ta, aš tai girdžiu. Tu girdi? O tu girdi? Garbalis. Tave trikį vadin, galima? Nu. Tai tu na. Vis tiek senelis šias visi pamirš. Daunų norima, tai ne na. Atsirodo, arkliai gražesni negu priedų senelį, negu aš. Ne, tu supranti, arklys yra labai ratus gyvūnas. Nieko gero, na. Negaus daunų pizdė. What's up, nigga? Fuck off, mate. The fuck you looking at? Rich Santa. Rich Santa. gives zero fucks. Nuotraukos nenori zero photos. What the fuck? Because arklys has a very big, you know? Very big dick? Ble***. Vėl dėl bybė čia vis. Nu, bet... Glūtų tikrai nu, glūtų. Gražiai glūtų. Glūtų labai gra. Bet aš manau, vis dėlto reikės grįžti dar kartą. Grįžti dar kartą? Jo. Tai kad niekas su manim nuotraukų na*** nėra, ko man grįžti čia? Nu, tai jau gal. Tai kad stojim tik daro. Nu, tai gal kitą kartą ir sinarė. Gal bet tavęs kitą kartą reikia žiūrėt? Ne, aš su manim reikia varyti. Blėt, jaučiuosi, kad su bybiu savo šnekėčiau. Nu, tai nes pas tave, blėt, burnai da chuja falku. Who you gonna call? Man, who you gonna call? Who you gonna call? Man, who you gonna call?